greitukas čia mano toksai bus, nežinau, ar čia galiu pretenduoti į prizą apskritai. Čia mes prieš naujaką darėm čia tokią perestroiką. Reiškia, biškis speisė. Nes, nu, atvirai pasakius, tai kaip ir reikėjo jau. Ane? Buvo. Jo. Na tai čia vadinkim serverinas čia buvo. Ar turėjo būti, nežinau. Tai čia visokių tinklo prietaisų pridėta, viskas čia tasai AP, access pointas padėtas po dideliu gelžbetenio bloku, kad geriau matyti spinduliuotų matyti internetą. Ir, nu, matyt, viskas čia gerai įėjosi. Tai bet vis tiek reikėjo perkelti, taip gavosi, kad kažkaip buvo pas vieną žmogų garažo valymas ir sako, nu, gal čia reikia tinklo spindos. Nu, tai reikia, galvoju, nu, atnešė, padėjo, tada jau buvo kaip ir priversti mes į tą spindą kažkaip tinklo užpildyti, ne? Nes, nu, ten dabar vėl tuščia erdvė, ne, nekrausi, gel aš galiu kažkokiu kaip spintą naudoti paprastą. Tai va. Tai kai gavom spintą, reikėjo tokią panelę darių sukūrė specialiai, nes buvo laidai, suėjo jie čia tiesiog interneto laidai į tą visą kūlį po balkonų. Ir jau turėjau spaustus galiukus laidams, tai kad pagalvoja, kad nekarpyti tų laidų, tai galima panaudoti tos pačius, bet kad juos nekišti tiesiai į svišą, nes tai būtų labai negražu ir negerai. Tai reikia jos vis tiek kažkaip sukomutuoti į panelę. Nu, tai tada buvo panaudotos tinklo tokios prailginimo kaladėlės. Reiškia, tokios kaladėlės, kur jeigu yra per trumpi du tinklo laidai, tai jos per kaladėlę susijungia kartu. Nu, tai buvo sumodeliuota tokia panelė, kur tos panelės į tą panelę susideda tos va, kaladėlės. Jos yra kūgio darot formos, tai reiškia, šitas panelės nereikėjo klijuoti. Nes kai iš galų sudedi tas va, priekį ir galą uždedi, tai jos stumėsi į šonus, bet kai uždedi viršų į apačią, jos tada prisilaiko ir galvas tvirtai viskas nereikia klijuoti. Tai buvo tokia padaryta kiekviena ten, lygtais viena tik tai spinta. Aišku, iš fanieros, kad geriau degtų, jeigu kils gaisras, viskas iki galo. Va taip atrodo jinai realiai. Visai gražiai. Va, tai tada paplanavus viską pradėjom perjungti net po vieną prietaisą, kad visko, nu, kad būtų kažkokia kontrolė, aišku, nes atjungi viską ir tada persineši ir paskui nežinai, kas kai buvo sujungta, reikia vėl per naują ten gilintis. Tai lengviausia atjungti po vieną prietaisą, prakišti laidus jo ten ir tada sukomutuoti ir sužymėti ir tada galima viską gražiai taip susirašyti. Tai tada prie to pačio dar atlikom ir tinklo plėtrą. Reiškia, pakabinom naujų kamerų. Čia vėlgi buvo pasirūpinta, kad gautume upgrade kamerų padaryti. Tada labiau paskirstėm AP, tai reiškia, pakabinom vieną tenai su kamera. Vieną kamerą pasikabino nauja virš įėjimo. Vieną naują kamerą koridoriui, tada pasikeitė lauko kamerą. Ir kur seniau buvo Raspberry Zero naudojami, kitų nebeliko. O ir AP vienas ten, kitas prie spintos kabo. Nu ir va, tada buvo, kadangi buvo daug įrenginių nerekiniai, tai jie nerekiniai reiškia, kad jie neįsideda į spintą taip lengvai, kad būtų galima jos pritvirtinti prie kraštų, tai jos kažkaip reikėjo pritvirtinti toj spintą, tai buvo lentynos panaudotas. Nuotraukų paskui bus. Tai va, galiausiai visi buvo sujungti patch laidais. Čia nežinau, kiek čia kas susiję, patyrę yra su tais tinklo darbais, nežinau, kiek giliai čia aiškinti viską, kaip detaliai. Tai žodžiu, patch laidai tai yra tokie trumpi tinklo laidžiukai, kurie skirti tinklo panelėse būtent prokomutuoti visą ryšį. Jeigu tenais, tarkim, switchas yra čia viršui tinklo spintos, o panelė yra čia, tai reikia kažkaip netiesti metro ilgio laidą ir suviniojus įkišti vidų. Reikia kažkaip gražiai pravesti tą laidą tenais pro šoną,
Tai tam yra naudojamos tinklo tokios tvarkymo panelės, jos vadinasi, kad jos turi tokios kilpas, kad laidas galėtų išeina iš svičio ir praeina pro kilpas gražiai šonu iki panelės ten, kur turi įsikišti, o ne aplinkui svičio ten porą kartų apsivinioti ir ten įsikišti. Tai jo, tai va taip neturėtų būti. Tada visi laidai sužymėti yra. Nežinau, ar ten tas žymėjimas kažkokį standartą turi, čia turbūt vietoj sugalvotas buvo. Ne europinis kažkoks tenai. Lietuvos Respublikos žymėjimo standartas. Tai jo, nu tai tiek ir visi laidai buvo sužymėti vienam ir kitam gale, tiek elektros, tiek interneto, kad būtų galima iškart žinoti pasiemus tą laidą, kas ten per kuris nueina. Nes pas mumis čia nuotraukai matosi, kad yra tos būtent laidai, kur sueina tinklo tvarkymo panelės, jas užsidengia ir nesimato, kur laidas nueina. Tai būtent buvo sužymėta abiejose galuose, kad pasiemus būtų galima pamatyti. Vienam gale skaičių pamatai ir gali atsidaryti, aišku, čia gal kažką pamatysi, bet tada gali iškristi laidai, kad daugiau darbo atsidaro. Tai va, ir nuotraukos, dabar čia taip, tie tinklo įrenginiai, kurie nerekiniai, tai turėjo dėdės ant lentynų, tai čia visokių dalykų gražiai bandėm išdėlioti visai. Čia dėlinko switchas, ar čia routeris, nežinau, gigabitinis switchas. Ir kitas routeris, edge kažkoks tai. Va, tinklo spinta atrodo. Čia buvo, iš tikro, tai gal skamba, kad nebuvo čia daug darbo, atrodo, paimė, pernešį, sujungi laidą, bet iš tikro, tai čia buvo dafiga darbo. Iš tikro, viską perkeliam ir tai ten, ir tai darėm, kai buvo tos ilgosios šventės tenais, tarp nuo kalėdų, nuo kūčių iki naujų metų, ten, kai buvo tos dvi ar trys savaitės laisvos. Tai per visą tą laiką faktiškai ir darėm, nes ten šitą visą. Tai čia buvo, kad ten tos lovius atsidarai, ten laidai iškrenta, viskas ten neusidaro, su zateškin priveriži, tada pamiršti laidą įdėti ir atkirti viską, viskas vėl iškrenta. Ten košmaras buvo. Tada pakeiti lovį, tada tas lovys per trumpas pasirodo uždengimas, ten kažkur tada nukrenta. Nu, nesupras. Na, tai čia va, taip, vis tokia pradžia buvo, kai dar spinta beveik tuščia. Tai internetas ateina, kad tūno per 7 kategorijos kabelį, kur va tokį šarvuotą visą, įeina per sieną iš kažkur, iš užsienio. Nu, ateina jisai, va, tada įsikiša į vieną įrenginį, tada iš kito įrenginio į kitą įrenginį, tada iš to įrenginio į mūsų įrenginį, kur mums jau internetas pasiskirs. Čia tokie sujungimai, nu, šitas lygtais nesidėjo ant nėra, jis ten tiesiog buvo suviniotas ir paliktas likimo valiai. Nu, ir čia tas yra ubiquity NVR'as, mažiukas toks jo, kitas, neatsimenu, kas ten toks. Svečias. Sakykim, svečias. Nu, ir čia dar toliau matosi edge routeris dar vienas, tada QNAPO NASAS. Vat, nu, ten QNAPO NASAS pajungta per Xbox'o maitinimą. Veikia. Dalgardas čia vedė kažkada laidus. Į lovį dėliojo. Kur Algardas tas matė? Jo. Čia nuotraukai nelabai matosi, nu, bet jo, čia pavojingai, buvo. Reikėjo stalčių atsidaryti ir tada jo, bet čia ir buvo sudėtingiausia vieta, iš tikrųjų, čia nes daugiausiai laidų sueina ir tie loviai tenais neužsidaro paskui. Va, nu ir tinklo spinta jau pilnai sudėta, šitai buvo. Reiškiasi, čia po šitos nuotraukos pasipildė paskui upsiais dar dviem su mašininiais akumuliatoriais, kad jau tikrai būtų gerai. Tai čia ir ties viduriu tas didelis juodas blynas yra juodoji skylė. Žvėris tas vadinamas, nes jis ten kažkaip galingas kompas kažkoks. Buvo per 20 metų. Bet vis dar žvėris. Dabar žvėris tik dėl to, kad orą pučia karštą tokį, kad jis lydys panelė ten šonė atrodo. Nebėra? Ne,
Ne, metalinė. Medinė užsidegs. Tai jo. Bet tam, kad neužsidegtų, yra ištraukimas oro viršui padarytas. Tai, tai šita spinta turi duris, tai priekinės duris, kai užsidaro, tai būna, jeigu ventiliatorius išjungtas, be upsų tuo metu matavom, tai buvo apie 40 laipsnių palaiko, tai čia visai normaliai. Nu, visai taip, sakykime, normaliai, bet tai turėtų būti mažiau, turbūt dėl tos serverinėse kondicionierės įrenginėjimas yra. Bet kai jungi tą ventiliatorių, tai palaiko 3-6 būdavo, bet dabar upsai įsidėjo 3-8 laikos. Karščiuojadžių, bet vis tiek ir gerai. Nu, tai va tokia ta spinta ir visą ją gyvai galima pamatyti ten apačioju valgomajam prie kriauklės, kur yra. Jis tokia sudėta ir visą žypsi kaip kalėdo glūtį. Va, nu ir čia turėčiau parodyti video, kaip priklauso, nes aišku, kaip čia nuotraukoj matėsi vienoj, tai turbūt dulkių čia galima suprasti, kad yra truputį. Čiučiut, čia nesimato, čiučiut yra. Ten, iš tikrųjų. Tai va, ten biškis dulkių buvo, po to balkono prisikaupė, nes lygtais buvo nevalyta viskas nuo tada, kai padėjo tas dulkės, ten viskas surbė į vidų, ten nusidėjo sluoksnis ir būdavo, kad tiek svičas, tiek tas žvėris visą laiką rodo, kad jau overheatinimo ribos ten visą laiką. Kažkodėl, nesuprasim. No. Tai va, tai tokia tas darbas buvo, tai čia toksai kaip ir projektas vadinti. Tinklo plėtro gavosi. Tai viskas. Nebent klausimų jie. Toj spintoj yra sudėta viskas, ką mes ten realiai naudojam, žinau, visokie kemo svetainės ten tos, kur, nu, lazeriai, tada tenais 3D printeriai, QNAP'as tenais, ta prasme, yra naudojamas ten NAS'as, yra failus kaupti, jeigu į 3D printeriai, ten DXF, visokie GG-codai. Nu, ten visokie tokie projektėliai, kur kažkas ten po hostingui, kažkas reikia mūsų reikmėm naudoti kažkokie ten saitai, sukeminti ar kažką ten. Nu taip, idėja ir buvo, kad sudėti iš visų kampų į vieną vietą ir kad ji būtų netokia baisi, kai reikia kažką pajungti naujo. Nes dabar būdavo, kad nu ateini, reikia kažką pajungti naujo, ateini, lendi po to balkonu, ten baisu be purvinų rūbų ten kažką daryti, nes ten iš karto prisilieti tų dulkių daug. Tikrinai ten servizą. NVS, jo, ten jisai fainas toks labai, kad jis mažiukas turi terabaito diską ir jisai į vidų rašo, ten 3,5 daras, hardas normalus.
Ne. Čia jis atsirado tada, kai su kamerom matėm. Dabar jisai garbės žvėrys tik. Labai ryškinės. Nu, jo, be kapinės. Būdinčio dirba. Jeigu jau tiksliau, tai reikia tada žiūrėti ten Western Digital kokius nors spekus ten, žinai. Galbūt VD Blue ten serija, kur ten atsiskirta, ten nepertraukiamai suktis ten daug metų. Ar kažkas tokio. Ten VD Black tada serija, da kažkam skirta gal ten.